Na, labas visiems dar kartelį ir kaip jau žadėjau, mūsų antrasis video. Antrasis video, kuris iš tikrųjų pateikia sprendimą mūsų įstatymų. Tai yra GDPR įstatymų galimybę prisitaikyti prie GDPR įstatymų. Galimybę būti legaliu. Tai, kaip jau sakiau anksčiau, tai arba jūs esate profesionalus informatikas ir galite susikurti pats visą tai, ko reikalauja įstatymas, arba mes turim naudotis kažkokiais įrankiais, kurie tiesiog mums padeda prisitaikyti prie visų įstatymo normų. Kito kelio tiesiog nėra. Ir kadangi aš nesu informatikas ir manau, kad daugybė iš mūsų nesame informatikai, tai mums belieka vienas kelias naudotis įrankiu. Ir GDPR 777 įrankis, kuris tikrai neturi konkurencijos šiandieną ir manau, kad jis niekada neturės, tai unikalus įrankis ir parodyti noriu palyginti su kitais, noriu parodyti, kaip jis veikia ir ką mes galim padaryti. Taigi, GDPR 777 prisijungiu ir pažiūrėsim, kas čia per įrankis ir ką jis mums daro. Ir pamėginsim prisiminti praeito video tuos dalykus, kuriuos aptarėm su jumis kartu, aptarėm kalbėdami apie patį įstatymą. Taigi, pirmiausiai, na čia aš turiu kažkokias duomenys, čia jūs neturėsite, čia jums visur bus 0, 0, 0 ir tuščia. Na, pirmiausiai įsigijus tą įrankį, mums reikia konfigūruoti, jungiamės į konfigūravimą. Ir čia mums reikės įrašyti, tuoj pasakysiu, kas čia viršutiniai daly, o čia įrašyti elektroninį paštą, iš kurio siunčiamas bus laiškas, jeigu reikės, ir vardą, kas siunčia laišką. Na, o čia SendGrid raktą. Kam tas SendGrid, kas tas SendGrid ir kam to SendGrid reikia. Tie, kurie su manim dirba anksčiau, nuo anksčiau, tai žino, kad SendGrid tai yra tiesiog takelis, kuriuo gali keliauti laiškai. Ir šitas mūsų įrankis mums suteikia galimybę mūsų lankytojams ne tik kad renka visus duomenis, ne tik kad renka visus sutikimus, ne tik kad renka įvairiausius prašymus lankytojų ir taip toliau, jeigu prisimenat praeitą video, lankytojas gali prašyti, kad jam parodytum duomenis, gali prašyti, kad jis galėtų ištaisyti duomenis, gali prašyti, kad jis būtų išbrauktas, gali prašyti, kad jo duomenys jam būtų atiduoti ir jis galėtų juos persikelt kitur. Tai vat, visus šitus prašymus mūsų lankytojų prašymus gausime šitame portale, viską vienoje vietoje, nereikia lakstyti, junginėtis ten, kas turi ten vieną svetainę, tai vienoje svetainėje, o jeigu turi dvi, o jeigu tris, o jeigu penkias, o jeigu 10 svetainių, o jeigu 15, ir yra žmonių, kurie turi daug įvairiausių svetainių ir daug įvairiausių puslapių. Tai nereikia lakstyti po visur, ieškoti kažkur tai duomenų, kas kur kam ką siūs. Visi duomenys susirenka šitam vienam portale, GDPR 777. Ir mažo to, kad susirenka visų duomenys, čia susirenka visi prašymai, matot, solicitudės, tai reiškia prašymai. Matot, čia prašymai. Kol kas nėra, niekas nieko neprašo, ne? Bet jeigu kažkokie prašymai čia, susirenka visi prašymai čia ir iš čia pat, iš šito pačio lango portalo mes galim atsakyti, iš karto pasiųsti laišką su atsakymu. Nereikia jokių prisijunginėjimų, prie jokių autoatsakovų, prie jokių elektroninių paštų, nei nieko, tiesiog iš čia pat mes galime išsiųsti žmogui atsakymą. Ir kad galėtume išsiųsti atsakymą, būtent todėl GDPR 777 turi būti integruotas su SendGrid. SendGrid tai yra toks takelis, kuriuo gali keliauti laiškai. Čia mes jį parašom, bet reikia siuntimo takelio. Tai vat SendGrid yra tas siuntimo takelis, kuriuo keliauja laiškai. Ir jeigu paspausime, matot, paspaudėm šitą, matot, dar kartą grįžtu,
Čia yra toks mėlynas paraštas Sengrid ir keliauti į Sengrid prisijungti. Tai mes čia galim prisijungti prie Sengrid. Jūs čia tiesiog nemokamą variantą pasirinksite, užsiregistruosite, ten labai paprasta, vardas pavardė, ten jūsų elektroninis paštas, klaus paprasčiausių dalykų ir kai prisiregistruosit, aš čia prisijungsiu prie savo Sengrid, kai prisiregistruosit, tai tada ir dar aišku, ne į tą prisijungiau, sekundėlę, kai prisiregistruosit, jūs prisijungsit į savo Sengrid, pat įsiloginam, prisijungiam ir labai paprastai tą raktą gausite, tai yra, žiūrėsite, kur yra settings, matote, čia yra šita apatinė dalis, paspausit settings, apikeist, pirmas, antras, trečias nuo viršaus, apikeist, spausit šitus raktus, na, aš čia jau jį turiu padarius, jūs spaudžiat kurti apikei, paspausit šitą mėlyną klavišą, kurti apikei, apikei name, tai yra vardan, aš kaip matot parašiau GDPR, kad šitas būtent raktas aš suintegruoju su GDPR, čia paliekat kaip yra, tiesiog įrašot vardą, paliekat kaip yra ir na, aš gal tada įrašysiu kokį nors pavyzdys, ar ne, kad man paskui nesusipainėtų, ar ne. Pavyzdys, tai būtų mano rakto vardas pavyzdys, čia viską palieku kaip yra ir spaudžiu mėlyną klavišą, kad sukurti raktą. Ir kaip matot, man sukūrė tą raktą, ir va šitą va visą ilgą, atidžiai nukopijuoju, matot, atsirado klavišas, kad nukopijuota ir tada keliauju į GDPR ir jį čia įklijuoju. Na, aš aišku to nedarysiu, kadangi čia jau turiu įklijavus, bet, žodžiu, tokiu būdu jūs integruosite, kad galėtumėt iš to pačio GDPR portalo išsiųsti atsakymus jūsų klientams, jūsų lankytojams. Tai va. Ir šitą raktą į vieną kartą šį čia matote, kai išeisite iš čia, daugiau jo niekada nematysite, tai yra saugumo atžvilgiu tie raktai čia nelieka. Jeigu paspaudžiam down, tai matot, pavyzdys liko, va, tas, bet jau jo niekada negalėsit daugiau matyti. Na, aš jį, man rodos, čia jį galima ištrinti, šitą ištrinu, kadangi jis man nereikalingas, jį sukūriau tik kaip pavyzdį. Žodžiu, taigi, tokiu būdu susitvarkom su integravimu, tai labai paprasta, visiškai nieko sudėtingo, ten nuėjot, prisiregistravot, čia labai retai kada reikės siūst tuos laiškus, vieną kitą galbūt, taip kad už tą vieną kitą laiško siuntimą jums ten mokėti nereikės, Sengrid jums bus nemokamas. Nes šiaip, jeigu siunčiant daug daugiau laiškų, tai irgi Sengrid yra pigus, kadangi už 40 tūkstančių laiškų per mėnesį mokama tik tai 9,95 ar kažkiek tokio dolerio, tai yra 9 eurai už 40 tūkstančių laiškų. Taip kad tokio kiekio laiškų jums tikrai nereikės. Čia iš GDPR, jeigu reikės, 1, 2, 3 laiškus per metus, o gal nei to. Taip kad iš tikrųjų tai bus nemokamas takelis. Ir nemokamas saugus takelis ir visus laiškus atsakysit iš šito paties portalo. Taigi, kai susitvarkėt šitą konfigūravimą, tada jums čia toliau visur kitur tik informacija. Dabar reikės susitvarkyti idiomas, rašo, matot, idiomas, kalbos. Susitvarkyti reikės kalbas. Aš, kadangi kol kas dviem kalbom viską turiu, tai lietuviškai ir ispaniškai, tai dabar jūs čia ir matot tai, ką aš turiu lietuviškai, tas dvi kalbas susitvarkius. Na, jūsų čia būtų tuščia, čia nei pirmoji, nei antroji eilutė nieko nebūtų, jums tiesiog reikėtų kalbą pasirinkti kažkokią. Ir kai rinksitės kalbą, tai paspausit va čia va.
ir jums duos pasirinkti kalbą, kokios reikia. Na, tarkim, na, nežinau, kokią čia imkim, vis tiek aš jos neužfiksuosiu, bet tarkim, tarkim ispanų. Kadangi įrankis kurtas ispaniškai, tai Espanol Kolumbija, Ekvador, Bolivija, Espanol Argentina, nerandu ispanų Ispanija. Ir jūs, tarkim, pasirinksite lietuvių kalbą, tai jūsų čia original, matot, original, jūs rašo original, original. Tai yra, bus, duos jums ispaniškai. Jūs ką turite padaryti? Čia nombre de referencija, čia įrašot vardą, kokį norit kalbos vardą, arba tiesiog galite įrašyti lietuvių, kad žinotumėt, ar ne, lietuvių kalba, tiesiog nesvarbu, čia kokį norit vardą, kad jūs žinotumėt, jis įrašot. Ir toliau visus šitus pasidarykit vertimus, tai yra, čia, kur rašo original ir konsentimiento, tai jūs tą konsentimiento tiesiog padirbėkit šiek tiek su vertėju. Tai nėra sudėtinga, labai paprasta, nes čia tik paprasti žodžiai arba paprastos frazės, viską verčia teisingai ir išsiverskit, tuoj parodysiu, išsiverskit ispanų lietuvių pavyzdžiui ir konsentimiento, nukopijuokit šitą žodį, nusikopijuojam žodį, bėgam į vertėją, įklijuojam žodį, mums išverčia sutikimas, nusikopijavom sutikimą, grįžom čia, ištrynėm konsentimiento, įklijavom sutikimas. Ir tokiu būdu, kur original nelieskit, žemiau originalo tuos visus žodžius taip ir išverskit. Original, sutikimas, original frazė vėl nukopijuojat, įklijavot. Ir tokiu būdu visur, kur vat, originalo nelieskit, kas yra žemiau originalo, kopijuojat ir įklijuojat, kopijuojat ir įklijuojat, matot? Ir pasidarykit vat, visus šitus vertimukus. Čia sakau, arba pavieniai žodžiai, arba frazė, kur aš jau padariau šitą vertimą ir tai iš tikrųjų nėra, na, aš čia toliau netesiu, aš tiesiog įjungsiu savo, kuris buvo jau padarytas, tai pirmiausia einam į konsentimientos, tarkim, ir dabar grįžtam į kalbas. Ir va, jeigu pažiūrėsim mano lietuvių kalbą, nu, tai taip ir padaryta, vat, visur, matot, original sutikimas, ir taip toliau, ir va, visos šitos frazės tiesiog išverstos, ir jos visos lieka, tik šitą va frazę, kai versit, tai verskit šitą gabaliuką, tai kas yra skliaustuose palikit. Verskit šitą gabaliuką, tai kas yra skliaustuose palikit. Ir toliau pabaiga. Verskit šitą gabaliuką. Reiškia, verskit gabaliukai. Tai čia tik vienintelis toks sudėtingesnis. Visi kiti tiesiog ištisą frazę paėmint, įklijavot į vertėją ir išvertėt. Ir viskas, nieko čia sudėtingo, nieko neįmanomo. Ne? Ir kai viską šitą padarėt, tada jums reikės padaryti skriptą. Na, čia mano yra padaryti du skriptai. Gristado, reiškia taip. Mano yra padaryti du skriptai, vienas lietuviškas, kitas ispaniškas. Gal, jeigu pas jūs, aišku, čia bus tuščia, jūs tada spaudžiat naują skriptą. Ir rašot visą, nuo pirmo žingsnio pradedant, reikia užpildyti viską, parašyti tam informaciją naujam skriptui. Tai yra skripto pavadinimas, tai čia tik jums kažkokį susikūrėt pavadinimą. Kalba pasirenkat iš tų jūsų sukurtų kalbų. Gidry mano buvo lietuviška, o Sinlimitė ispaniška, tai aš galiu pasirinkti. Jeigu neturėsit sukurtos kalbos, tai čia nebus jokios kalbos. Jeigu nebus jokios kalbos, reiškia automatiškai duoda ispanų kalbą. Tai žodžiu, jūs, jeigu sukūrėt kalbą, pasirenkat tą kalbą, kurią sukūrėt, kurią norit, kurią reikia. Toliau, įmonės vardas, tai čia jūs rašot, čia rašysit savo vardą, savo fizinį adresą,
užskrito žodis, ar ne. Čia rašysi DPO vardas ir pavardė. Prisimenate, tam praeitam video kalbėjom, kas yra DPO. Tai yra žmogus atsakingas už duomenis, nebūtinai turi būti savininkas, jeigu jūsų didelė įmonė. O jeigu jūs tik vienas, vadinasi, čia bus jūsų vardas ir pavardė, jūsų elektroninis paštas, nes jūs būsit atsakingi už savo. Ir vis ir toliau sekantis, kai spausit sekantis, persijung sekantis. Na, kad nereikėtų visko iš naujo pildyti, aš jums įeisiu į lietuvišką ir parodysiu. Taip, keliaujam į čia. Matot, čia tiesiog pavadinimas Gidrim LT, kalba Gidrim, nes aš tą kalbą pavadinau lietuvių kalba. Nombre de la compañía, nu, aš čia įrašiau, galima rašyti savo vardą, Gitaga Počienė, aš čia parašiau mano svetainės vardą, adresą parašiau aš savo adresą, kadangi DPO aš pati tai savo vardą pavardę parašiau ir savo elektroninį paštą, kad žmogus reiškia, kad žmogus žinotų. Taip, dabar toliau keliaujam į sekantį ir čia reikia įrašyti lietuviškai. Tik žinokit, kad jeigu pildysit kažkokią kitokią kalbą negu ispanų kalbą, tai pildymo metu viskas veikia, bet jeigu grįžtat atgal, tai būtent šitoj kukių juostoj arba slapukų juostoj, neišsilaiko kalba. Todėl, jeigu grįšit kažką taisyti, tai būtent va šitą va slapukų juostoj reikės iš naujo įrašyti kalbą. Visur kitur viskas lieka, šičia kažkodėl nelieka, be abejo, informatikai esu tikra, kad sutvarkys, bet kol kas neužmirškit, kad jeigu įlindot iš naujo kažką patvarkyti su šitoj slapukų juostoj, iš naujo perdėkit tą kalbą. Jeigu ispaniškai, tai viskas lieka ispaniškai, bet jeigu tai darot lietuviškai, rusiškai, angliškai ar kokia nors kita kalba, tai įlindę kiekvieną kartą į būtent į šitus skriptus, nes jeigu kitur landžioja, tai nieko tokio. Jeigu kitur vaikščioja, ten junginėje žiūrit sutikimus, jeigu kažką parašyti reikia, neišsikonfigūruoja. Bet jeigu įlindot į skriptus, tai kalba kažkodėl būtent šitam slapukų juostui kalba iššoka. Informatikai dirba, sutvarkys, bet kol kas tokiu būdu turim problemytę. Na, pradžioje visą laiką būna visko. Taigi, gerai, todėl kad galiu ir parodyti tuo pačiu. Mano šita frazė bus, kopijuojam, šita frazė bus juostoj pačioj, teksto bara horizontal, reiškia šitą tekstą, mato tekstą ištryniau ir teksto neliko, įkopijuoju lietuvišką įdedu tekstą, toliau čia detalės irgi ispaniškai, man reikia lietuviškai detalės, kad būtų šitas žodis detalės, dabar šičia man irgi reikia lietuviško, aha, aseptar man netinka, aš noriu parašyti sutinku, sutinku, matot, iš karto įsirašę, sutinku. Dabar ši čia man irgi reikia tekstą. Šitas tekstukas kopijuojam, įklijuojam. Kad galėtume bendrauti, pirmiausia, reikia sutikti su slapukais. Nu, čia toks, kad žmogus lengviau sutiktų su slapukais. Nu, šitus tekstus reikia ištaisyti, jeigu įlindot į būtent į šitą į skriptą. Tai yra detalės sutinku, pačios juostos tekstas ir šitie du dalykai. Kad galėtume bendrauti va šitas tekstas. Šitie dalykai kažkodėl neišsisaugoja. Čia paliekat abacho, kad būtų, nes gali būti viršuje, čia reikia apačioj, kad būtų abacho, ir čia irgi abacho. Viskas. Toliau einam į sekantį. Čia toliau neturėsit problemų, neišnyksta. Vadinasi, šitą tekstą, tokį aš jį čia praplėsiu, kad matytumėt, šitą tekstą galit nusikopijuoti,
Tik tai aišku, keiskit vardą pavardės, negalite įrašyti mano, bet įrašykit savo šitą tekstą, nusikopijuokit ir įrašykit savo vardą pavardę ir palikit šitą policy link. Tai yra, jeigu nepaliksit šito, tai jums neįsiklijuos, va čia va, privatumo politika, mato, čia turi įsiklijuoti privatumo politika. Reiškia, čia įsiklijuos privatumo politika. Viskas tvarkoji, šitą sutvarkėt, šitą palikot, čia spalvą galit pakeisti, šviesesnė, tamsesnė, matot, kokią spalvą pakeisit, tokia jinai bus. Pačio fondo spalva, fono spalva ir teksto spalva, čia yra balta, matot, baltas tekstas, toks fonas, galit spalvas keisti, jeigu norit. Ir čia nepabėg, šito iš naujo klijuoti nereikia. Toliau sekantis. Ir čia kol kas, tik tai Europoje, Union Europea, tai yra Europoje arba pasaulyje. Kol kas Europoje, kadangi šitas įstatymas kol kas europinis, visi labai plačiai kalba, kad bus išleistas toks įstatymas ir pasauliniu mastu, vadinasi, tada tiesiog tik pakeisim čia į pasaulinį ir viskas, kol kas paliekame europinis, automatinis blokavimas. Arba jokio, arba Google'as ir Facebook'as galim palikti. Ir dar galim čia daugiau visokių blokavimų, kokio pavadinimas, aprašymas ir taip toliau, bet čia jau sudėtingesnis dalykas. Jeigu nesate didelis profesionalas, šito galite ir nedaryti. Užtenka, kad bus užblokuoti tai, kas bus užblokuoti. Ir aš čia padarysiu Google ir Facebooką. Ir sekantį, žalią mygtuką sekantį. Ir gavo šitą skriptą. Vat šitą skriptą jį reikės įklijuoti, jeigu jūs dirbat su WordPress'u, tai išsistaliuojate integravimą į WordPress'ą. Ir jau bus automatiškai su šituo skriptu. Tie, kurie dirba su manim su Kivijo, tai nusikopijuoja šitą skriptą, aš jį kopijuoju, keliaujate į Kivijo, aš čia pasiruošęs turiu tokį puslapiuką, kaip matot, va čia jūsų vardas, jūsų e-mailas ir registruotis, ar ne, toks puslapiukas, kur įprastai darom tokius dalykus. Einate į šitą viršutinį ratuką, kur yra skriptai ir kodai, ir į Headscript, patį pirmą įklijuoja šitą skriptą. Šitas skriptas turi eiti pačiam visų aukščiausia, tai yra aukščiau visų kitų skriptų, tai turi būti pats pirmas skriptas. Čia toliau žemiau klijuosit Facebook'o, pikselį, visokius, ką jums reikia, visokių įrankių, visokių kodai, skriptai ir taip toliau, viskas klijuojama žemiau, nes šitas skriptas užblokuoja viską, kol klientas nesutinka, kad jam būtų. Šitas skriptas daro du dalykus, jeigu prisimenant praeitą video, tai yra pirmiausia, jis užblokuoja visus lapukus. Kai žmogus jungiasi, jis prisijungia į jūsų puslapį, į jūsų svetainę ir slapukai jau užblokuoti. Todėl jis turi būti pats pirmas, pats aukščiausiai, ar ne? Nes jeigu jį klijuosi žemiau, tai visa tai, kas bus aukščiau, suveiks. Užsiblokuoja tik tai, kas yra po juo. Vadinasi, būtina jį klijuoti aukščiausiai, patį pirmąjį. Vadinasi, jis tai užblokuoja visus slapukus. Bet be to, kad jis užblokuoja, tai jis automatiškai įklijuoja, taip išsaugojam, jis automatiškai įklijuoja mūsų langelį. Dabar pažiūrėkit šitą puslapį ir matot automatiškai tarp jūsų vardas ir jūsų e-mailas ir klavišo registruotis. Iššoko langelis su tuo tekstu, kurį įklijavote. Reiškia, tai jums šito teksto su šita varnyte nereikės klijuoti kiekvieną formą, nereikės eiti per visus jūsų puslapius ir ieškoti, kur čia dar kas. Tiesiog
šitas įrankis pats suranda visas jūsų formas ir pats tarp šitų klavišo ir šitų dviejų duomenų pats įklijuoja šitą tekstą. Aišku, jeigu jisai būtų platesnis, tarkim, platus, ar nebuvo, ir dabar išsaugojam platų, jeigu jisai buvo platus, matot, aš čia papildomai nedėjau nieko, jis tiesiog suranda klavišus, suranda ir matot, ir prisitaiko prie pločio, prisitaiko prie visko ir iššoka ir įsiklijuoja. Ir tai ne tik tuščias langelis, o tai langelis, matot, ir kodėl man čia leido, leidžia uždėti, viskas tvarkoj. Ir matot, iš karto atsirado šita juosta, šita slapukų juosta, šis svetainė siekiant pagerinti, Dabar, jeigu, tarkim, aš norėsiu ten, pavyzdys, mano vardas pavyzdys ir mano e-mailas pvz, čia lietuviškai man reikia etos, nežinau kaip lietuvių tekste etos, pvz eta gmail, pavyzdžiui, .com. Ir jeigu aš neuždėsiu čia varnytės, tik norėsiu registruotis, matot, jisai man neleidžia visai registruotis. Dreba ir neleidžia. Reiškia, reikalauja, kad uždėt varnelę. Jeigu aš uždėjau varnelę ir spaudžiu registruotis, tada jis mane priregistruoja. Aišku, jis niekur nenuveda, nes aš nieko nesujungus. Čia tiesiog tuščias puslapis, kuris niekur nieko neveda. Bet leidžia registruotis. Tai prisimenat, kalbėjom apie tai, kad šitas langiukas turi būti veikiantis, negali būti tik tai forma langelio, jis turi būtinai būti veikiantis. Apart to, dar ir kita sąlyga, kad turi būti matomos visos, prisimena, ten kalbėjom, turi būti matomos visos formos, visi prašymai. Jeigu mes paspaudžiam detalės, tai atsidaro papildomas toks langas, kuris duoda visas formas susirišimui su DPO ir prašymams visiems. Sutikimas, čia visa politika. Nu, čia jinai ispanų kalba, kadangi aš neįdėjau lietuviškai, bet net jeigu jinai bus ispanų kalba, nieko tokio, ar ne. Šitą privatumo politiką yra paruošę ispanų advokatai, kurie išnagrinėjo labai, labai, labai detaliai, išnagrinėjo visą įstatymą ir ji yra paruošta būtent advokatų. Jeigu ten susisiekti, nori susisiekti su DPO, reiškia su žmogum atsakingu, tai vardas, pavardė, įrašyti e-mailą ir parašyti žinutę. Žmogus gali bet kada susisiekti su DPO. Privatumo nustatymai. Žmogus pats gali nustatyti, ką blokuoti, ką neblokuoti, ką leisti, kad atnaujinti, kad pamatytume pakeitimus, reiškia, aš kažką pakeičiau ir galiu atnaujinti ir pamatyti, nes dabar blokiado, matot, Google'as blokuotas iš karto, Facebook pixel blokuota ir taip toliau. Žodžiu, gali žmogus pats aktyvuoti, nori, kad jis būtų aktyvus, tai jisai aktyvavo, ar ne? Arba noriu, kad šitas būtų aktyvus, aš pats aktyvuoju. Pats žmogus gali aktyvuoti ir blokuoti po to, kai jis apsigalvoja, ar ne? Toliau detalės prašyti failo, kad būtų jam nusiųstas failas. Atsisakyti prenumeratus, jis gali atsisakyti tos prenumeratus, ar ne? Ir pamiršk mane, tai yra, jis gali prašyti būti visiškai išbrauktas iš visų mano duomenų sąrašų. Taip kad žmogus bet kada turi prieimą prie visų šitų dalykų. Maža to, jeigu jis prisimena, dar buvo viena sąlyga, kad maža to, kad paspaudi tą juostą, ir paspaudi, kad sutinki su slapukais, sutinku, paspaudžiau, sutinku, ar ne? Vis tiek žmogus gali turėti, turi turėti galimybę apsigalvoti, turi turėti galimybę iš naujo aktyvuoti ar išjungti slapukus ir taip toliau. Ir turi būti prieinama ir matoma. Tai va ta slapukų juosta susitraukė, pasidarė mažytė ir ji visada bus matoma. Žmogus visada turės prieimą, jeigu jis paspaudžia čia,
jis vėl pakliūna visus prašymus, su bet kuo gali susirist, susijungti ir parašyti prašymą. Bet kurį iš tų prašymų, bet kurį iš tų pareikalavimų ir viską, ką žmogus čia parašė, paprašė, viską mes, visus šitus prašymus, mes gaunam šitoj vienoj platformoj, tai yra šitam portale, šitam GDPR 777, visa informacija kaupiasi čia, visi duomenys kaupiasi čia, viskas kaupiasi čia ir iš čia pat galim parašyti žmogui atsakymą laišką ir įvykdyti tai, ko jisai paprašė. Jeigu einam į konsentimentos, tai yra sutikimai. Prisimenat, aš ką tik ten užpildžiau ir rašiau pvz.gmail.com, kad sutikimas, ar ne? Prisimenant, pvz rašiau. Ten, kur registravausi, kabutėse registravausi, nes iš tikrųjų nesiregistravau, ten niekas su nieko nesujungta, bet matot, pvz.gmail.com atėjo mano sutikimas ir aš jį galiu pažiūrėti, aš jį galiu parodyti bet kokiam kontrolieriui, bet kam. Tai yra šitas tokiam va puslapyje, persiuntimas kivio.com, nes aš jame būtent ir buvau. Tuoj aš jau parodysiu. Va, būtent šitas puslapis, kuriam aš esu, tai yra persiuntimas.kivio.com. Tokia nuoroda yra šito puslapio, ar ne? Tai reiškia, ką man sako? Man sako, kad persiuntimas.kivio.com šitam puslapį gautas sutikimas tokia ir tokia diena, 18 metų, toks e-mailas ir 7 mėnuo 16 diena, tai yra Liepos 16 diena, 18 metų ir valanda. Viską, fečia desolicitu, tai yra būtent tada, kai buvo duotas šito žmogaus sutikimas, šito elektroninio pašto sutikimas, kad jis gaus iš manęs laiškus, sutikimas. Kada, kas ir kokį sutikimą ir kokiam puslapį jis tai davė. Taip kad gali iš manęs reikalauti, ko nori, gali būti kokie nori kontrolė, aš viską turiu, uždarau, ar ne? Reiškia, visus sutikimus, aš turiu visi sutikimai. Lygiai taip kaip solicitudės, tai yra prašymai. Jeigu čia būtų koks nors prašymas, tai aš čia matysiu prašymą ir čia bus vokiukas toksai. Jeigu aš spausiu tą vokiuką, tai galėsiu žmogui iš karto iš čia pat parašyti laišką, atsakyti. Žodžiu, viską darau iš vieno šito. Keičiasi kažkas. Aš savo skripte kažką kitaip parašau, kažką pakeičiu, kažką įdedu, išimu, spalvą pakeičiu. Ką be padaryčiau skripte, viską darau šitam portale ir automatiškai tą pat sekundę visuose mano puslapiuose viskas pasikeičia. Neturiu aš vaikščioti po visus mano puslapius, po visus mano svetainės ir kaitalioti viską rankiniu būdu. Tai yra, padarau tą vieną kartą, būtent šitam portale ir viską, ką aš čia padariau, viską, ką aš čia pakeičiau, pasikeitė mano puslapiuose. Vienintelį dalyką, ką turiu padaryti vieną vienintelį kartą, tai kai gaunu tą skriptą jau užpildžiusi čia viską, gausi tą skriptą, aš jį tiesiog atėjus į puslapius ir čia jau kiekvienam puslapį tiesiog įklijuoju tą skriptą. Ta patį skriptą įklijuoju savo visuose puslapiuose, bet tai padarau tik vieną vienintelį kartą. Vieną vienintelį skriptą įklijuoju visuose savo puslapiuose ir daugiau man nieko nereikia junginėtis. Aš viską valdau šitam pačiam vienam portale, net ir atsakymus parašau šitam pačiam vienam portale. Dabar, kaip žadėjau jums, noriu parodyti šiek tiek palyginti, nes yra
Va. Nes yra, yra kai kurie, kai kurie įrankiai, ne, ne, ne šitas vienintelis, bet aš jums sakiau, kad šitas, šitas įrankis neturi konkurencijos. Ta aš ir noriu jums parodyti. Ir kaip matot, va čia tokia lentelė, GDPR 777, $97 metams, tai yra metinis mokestis, už visus metus moki tik $97, tai yra kiek čia gaunasi, kiek čia, keli doleriai per mėnesį už visą šitą, tai ką daro šitas įrankis. Ir šitas įrankis daro viską, viską, kaip matot, kryžiukai visur, šitas įrankis daro visiškai viską. Ir yra dar keletas įrankių, noriu tik šiek tiek atkreipti dėmesį, ten į mažiau svarbius dalykus nežiūrėsim, pažiūrėsim į tai, kas ypatingai svarbu, kas raudonai pažymėta yra ypatingai svarbu ir palyginsim tuos įrankius, ar ne? Yra vienas įrankis, kuris nemokamas, yra pigesni įrankiai nuo 26 iki 67, 27-67 doleriai, yra nemokamas, bet tik vienam domenui. Yra įrankis, kuris 20 domenų, bet jis $117 per mėnesį, ne per metus, o per mėnesį, kai mes turim šitą įrankį metams. Ir yra kitas įrankis, kuris tinka viskam $10 per mėnesį, bet tik vienam domenui, tik vienam domenui. Tuo tarpu šitas įrankis, kiek norit domenų, kiek norit puslapių, kiek norit jūsų svetainių, kad ir 150 svetainių turit, šitas įrankis tiks visoms jūsų svetainėms, visiems jūsų puslapiams, tai yra nelimituotas, nėra limito. Kam norit, tam prijungia, kiek tik norit savo, bet viskas turi būti jūsų, nes ten, kur jūs prisijungsit, jūs būsit atsakingas. Ir toliau žiūrėkim, ką kurie daro. Tik šitas įrankis, kaip matot, tik šitas, kiti ne, tik šitas įrankis galima aktyvuoti tik Europai, tai yra... Kaip matėte, ten galima Europą ir pasaulį. Galima šitam įrankį, kituose nėra, galima aktyvuoti tik Europai. Visi kiti įrankiai, jeigu panaudojai, tai visam pasauliu užsiblokuoja viskas. Toliau, privatumo politiką sukūrė advokatai ir tapi ispanų advokatai. Pagal įstatymą sukūrė privatumo politiką, kurią mes tame įrankyje ir turim. Kiti įrankiai neduoda jokios privatumo politikos, pats turi sukt galvą. Automatiškai įdiegiamas lankytojo sutikimo langelis. Matėt, iššoka pats langelis. Šito nedaro joks kitas įrankis, tik šitas vienintelis daro. Kaupiamas visų lankytojų sutikimų duomenų archyvas. Šito nedaro jokie kiti įrankiai, tik šitas vienintelis daro. Automatiškai blokuojami skriptai ir slapukai. Automatiškai turi būti blokuojami, nes jeigu neblokuoja iš karto automatiškai, tai jau nesilaikom įstatymo. Kaip matot, du įrankiai šitas nemokamas šito nedaro. Apskritai šitas nemokamas įrankis, tik vardas, kad įrankis iš esmės jis nieko nedaro. Beveik. Šitas irgi nedaro. Šiti trys įrankiai blokuoja automatiškai, tačiau... Tačiau turi įlyst į HTML ir viską blokuoti rankiniu būdu. Ką reiškia? Tai reiškia, kad šitas įrankis tau duos kažkokį skriptą ir tu turėsi, nu, pavyzdžiui, kaip čia, turėsi eiti į HTML savo, o čia va, šitas va dalykas tai yra HTML, ir ieškot skriptų ir prie kiekvieno skripto įklijuoti tą kažkokią dalytę, kur jums davė tas įrankis, ar ne? Pavyzdžiui, nu va, pavyzdžiui, skriptas, aha, čia skriptas, reiškia, jau čia reikia papildomai įklijuoti. Čia skriptas, papildomai, kur yra tik skriptai, visur turit papildomai įklijuoti. Ar bent galite įsivaizduoti, koks tai darbas, tai yra visų pirma, tai pats bijosi daryti, jeigu nesi informatikas. O antra, tai yra
košmariškas darbas. Tai gerai, jeigu jūs turit vieną puslapį, du, tris, vieną svetainę su penkiais puslapiais, tai dar per tuos penkis puslapius galit surasti tuos visus skriptus ir suklijuoti. Jeigu jūs turit daugiau, aš nesivaizduoju, kokio dydžio darbas. Jeigu jūs patys galit, o jeigu patys negalit, turit kreiptis pas informatikus, kad jie tai padarytų. Ir tai to jums niekas nedarys nemokamai. Taip kad įsivaizduokit, kiek tai galėtų galų gale kainuoti. Visi skriptai įdiegiami rankiniu būdu. Šitam įrankį nėra to dalyko, visi skriptai joks skriptas neįdiegiamas rankiniu būdu. O kaip mato, čia įdiegiami rankiniu būdu. Lankytojas gali aktyvuoti, deaktyvuoti skriptus, kuriuos nori. Pas mus galima čia rankiniu būdu, kas tau lankytojas rankiniu būdu ką nors darys. Žodžiu, ne visur. Paprastas ir matomas prieimas. Vienintelis įrankis, kuris duoda paprastą ir matomą prieimą, prisimenat čia, ar ne, prisimenat. Ir jeigu sutiko žmogus, jeigu prisimenat, o nežinau, ar jau turiu, jeigu sutiko, tai lieka čia prieimas. Reiškia, prieimas bus visada paprastas ir visada matomas tiek po sutikimo, tiek iki sutikimo, ar ne? Jau paklydau. Čia iki sutikimo matomas detalės ir aš galiu daryti, ką noriu, o čia po sutikimo visada bus matomas, visada randu savo detalės be jokių problemų. Tai yra, kur mes čia randamės ir jau vėl paklydau. Taip, kad dar žinočiau, kur mes dabar buvom. Čia. Tai va, žodžiu. Paprastas ir matomas prieimas, tik šitas įrankis duoda, kiti neduoda nieko. Nu, slapukų juosta duoda visi, čia nėra problemų, visada matoma slapukų juosta. Dar vienas įrankis, kuris kainuoja $117 per mėnesį ir tai tik 20 domenų. Tai va, šitą sąlygą įvykdo dar šitas įrankis, mūsų taip pat. Ir 4 lankytojo teisių formos lengvai prieinamos. Ką tik parodžiau. Ir net ir šitam brangiam įrankį tų formų nėra, kaip matot. Ir visų svetainių nuotolinis editavimas. Joks įrankis neduoda šitas vienintelis. Kaip ir minėjau, viską padarom čia pat, viską edituojam, visus laiškus atsakom, viską padarom čia, nereikia niekur kitur, nereikia vieną kartą įklijavai skriptus ir nereikia niekur kitur keliauti. Tai va, žodžiu, norėjau palyginti, kad matytumėt ir toliau, jau čia, kur rašo limituota, reiškia visi šitie dalykai veikia tik slapukų juosta, bet neveikia sutikimo langelis, reiškia neveikia sutikimo langelis. Tai va, tokie vat visokie dalykai, kurie iš tikrųjų realiai šitas įrankis konkurentų neturi. Šiandieną kol kas jis kainuoja $97 metams, tai yra realiai juokinga kaina. Ir tie, kurie įsigyja dabar šitą įrankį, šitą kainą užsifiksuos 10 metų, tai yra su šiais metais 10 metų jis kainuos tik tiek. Vėliau kaina auks, bet tie, kurie nusipirko tokią kainą užsifiksuoja. Ir šitas įrankis pastoviai tobulinamas, kai išeis, arba jeigu išeis, arba kada išeis. Įstatymas, pasaulinis įstatymas, nes kaip jau sakiau, visi labai plačiai kalba, kad kol kas įstatymas tik europinis, bet jis bus ir pasaulinis, pasaulio valstybėms įvairiausioms, taip kad visi labai plačiai kalba, kad jeigu išeis, įrankis bus automatiškai pritaikytas ir jums nereikia vėl iš naujo nieko junginėti, automatiškai prisitaiko jūsų svetainės prie naujų įstatymų. Naujas įstatymas, koks naujas papildymas ar kas nors, bet koks įstatymo pakeitimas ar kas, pagal viską bus sureguliuotas šitas įrankis GDPR 777 ir automatiškai viskas tiks mūsų svetainėms. Taip kad realiai šitas įrankis neturi konkurencijos. Kągi, jūs čia yra
čia aš paruošiau tokį puslapį, čia pirmas video bus, įklijuosiu, kur prieš tai buvom, kalbėjom, kas yra tas įstatymas, čia šitas video bus, kur dabar, kaip jisai veikia, ir čia galėsit smulkiau daugiau pasiskaityti apie šitą patį įrankį, ką jis daro ir taip toliau, kaip jis prisitaiko prie įstatymų ir taip toliau. Viską turėsit šitam puslapį. Na ir paskutinis dalykas, ką aš noriu pasakyti, paskutinis dalykas liečia žmonės, kurie dirba su Kivijo. Ir kurie dirba su Kivijo, žinom, kad Kivijo duoda savo šitą juostą, šitą slapukų juostą ir jinai yra angliškas tekstas, ar ne? Tai jums reikia, kad panaikinti šitą slapukų juostą, Kivijo slapukų juostą, jūs turite eiti į šitą, į skriptus ir įklijuoti tokį stiliaus skriptą, kuris panaikins anglišką slapukų juostą, būtent Kivijo bendrą slapukų juostą. Na, šitą skriptą jūs tiesiog jį nusikopijuojat ir įklijuojat čia po šitu žemiu, ar ne? Čia galit prasitęst, kad būtų. Bet čia tik liečia tiktai tuos, kurie ir įklijuojat. Liečia tiktai tuos, kurie dirba su Kivijo. Na, šitą visą kodą, aš jį jums įdėsiu čia dar įdėsiu po šitu video, kurį dabar girdit, kurį dabar žiūrit, jis bus įklijuotas čia. Ir po šituo video... čia kažkur tai įklijuosiu, įrašysiu šitą koduką, kad žinotumėt tie, kas naudojasi Kivijo, kad galėtų įklijuoti, kad pasinaikintų pačio Kivijo anglišką slapukų juostą, kadangi mes turėsim lietuvišką, arba turėsit ispanišką, arba rusišką, arba tokią, kokios jums reikia, tai kad pasinaikintų tą anglišką, o šitą iš tikrųjų funkcionalesnė, ta angliška tokių dalykų neduoda. Taip kad panaikinti tą anglišką, čia jums paliksiu šitą skriptą. Na kągi, manau, kad tiek informacijos, jeigu kas norės, galės susirist su manim, nes jeigu jūs žiūrit šitą video, reiškia, turit prieimą prie šito puslapio, jeigu turit prieimą prie šito puslapio, galit parašyti man klausimą, jeigu kyla klausimų, parašysiu jums atsakymą, galėsim pabendrauti, pasiaiškinti ir padėsiu padaryti, jeigu kas nors neaišku, bet iš esmės aš manau, kad čia viskas labai paprasta, viskas labai intuityvu, viskas labai nesudėtinga, tiesiog užsipildot skripto tuos visus langelius, užsipildot kalbas, tiesiog verčiat atskiri žodžiai, atskiros frazės, nieko sudėtingo ir viskas. Ir jūsų įrankis realiai neturintis konkurentų ir jūs visus 100% esate saugūs, turite visus surinktus leidimus, turite prašymus, šitas įrankis padengia visus įstatymo reikalavimus. Taip kad visus 100% žmonės, kurie įsigyja šitą įrankį ir labai paprastai prisitaiko savo svetainėse, visi jie bus 100% legalūs, kas liečia GDPR įstatymą. Kągi, iki sekančių kartų ir tuo šį kartą baigsime. Jeigu kas neaišku, kaip visada, prašau klauskite, viską išsiaiškinsim. Kągi, iki sekančio karto, iki.